Gatvės muzikos diena yra šventė, kuri vyksta kiekvieną trečią gegužės šeštadienį. Tą dieną visi, kas turi muzikos instrumentą ir moka juo išgauti garsą, išeina į savo miesto gatves ir groja. Gatvės muzikos diena vyksta visur, kur tą dieną pasaulyje yra žmonių palaikančių gatvės muzikos dienos idėją. Gatvės muzikos dienoje gali dalyvauti kiekvienas, nepriklausomai nuo muzikinių sugebėjimų, muzikos žanro, socialinės padėties, amžiaus, profesijos, rasės ar kitų skirtumų, kurio žmonės dažnai susigalvoja patys. Kad taptum gatvės muzikos dienos dalyvis, reikia užsiregistruoti interneto svetainėje www.gmd.lt. Ten galima pasirinkti savo grojimo vietą ir laiką. Užsiregistravusieji pakliūna į gatvės muzikos dienos žemėlapį, kuriame klausytojai ir žiūrovai gali rasti juos dominančią grupę ar atlikėją. Tie, kuriems dėl kokių nors priežasčių užsiregistruoti nepavyko, taip pat gali dalyvauti renginyje. Gatvės muzikos diena yra ta diena, kada visi tampa gatvės muzikantais. Nėra jokių scenų ar specialaus įgarsinimo, tai nėra tradicinis muzikos festivalis. Todėl kviečiame visus groti akustiškai arba naudoti tik gatvės muzikantams skirtą įgarsinimo įrangą. Nedidelės baterijomis maitinamas kolonėles ar stiprintuvus. Pagrindinė pasaulinė gatvės muzikantų taisyklė skelbia, kad gatvės muzika turi skambėti vos garsiau nei toje vietoje esantis garsinis fonas. Nereikia stengtis perikti visko, ką girdite aplinkui. Gerbkite grojančius netoliese. Gatvės muzikos diena yra savanoriškas ir laisvanoriškas renginys. Muzikanto honoraras yra tai, ką klausytojas laisvų norų įmeta į muzikanto skrybelę. Nepamirškite, kad jei jūs primiktinai prašysite iš žiūrovų pinigų už grojimą, tik išbaidysite savo potencialius klausytojus. Toks elgesys prieštarauja įstatymams. Gatvės muzikos diena yra ne tik muzikos, bet ir bendravimo šventė. Užkalbinkite grojantį ar klausantį. Susiraskite naujų draugų, fotografuokite, filmuokite, dalinkite savo įspūdžiais internete. Nepalikite po save šiukšlių. Niekas nenori gyventi šiukšlyne. Vieną dieną gatvės muzikos diena vyks visame pasaulyje. Ta diena, kai visi planetos žmonės išeis į gatves ir gros, pasaulis pasikeis.